Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė šauliams apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas šauliams apie jų rugpjūtį. Šauliai, sakyčiau, labai nuostabus mėnuo jūsų laukia. Turėsite rezultatą, įvykiai suksis netikėtai, sėkmingai, bet jūs būsite viskuo patenkinti. Ir pirmoji savaitė jums iškrenta Taurių dama, vandens stichijos moteris, Skorpionas, Žuvis, Vėžys. Jinai kažkaip bus susijusi su jūsų pirmosios savaitės įvykiais. Šalia jums iškrenta monetų šešetas. Monetų šešetas yra 2 žmonių mainai, dažniausiai piniginiai, bet gali būti energetiniai mainai, paslaugos kažkokios. Tai vat, ar jūs šiai moteriai padėsit, ar šita moteris jums padės, taip? Ir jinai gali tiek finansiškai padėti, tiek emociškai padėti. Šita moteris gali būti jūsų artimoji, jinai gali būti menininkė arba ta, kuri dirba su žmonių emocijom, jausmais, tarologė, astrologė, numerologė, psichologė, psichoterapeutė, gydytoja. Ta moteris, kuri gali išklausyti, taip, suprasti jūsų bėdas, problemas. Tai vat kažkas tai vyks kartu su jie, kažkokie tais mainai, nes monetų šešetas yra vis dėlto 2 žmonių korta ir finansinė korta dažniausiai. Tai sakykime, jeigu jūsų finansinė padėtis prasta, tai bus žmogus, kuris jums padės, ar valstybė, išmokos, galbūt gyvenimas netikėtai va taip padarys, kad draugas netikėtai prisiminė, kad buvo jums skolingas ir vat perveda tą savaitę, kada jums ir reikia. Taip, na, įvairiausios va tokios situacijos, išmokos, pašalpos, kompensacijos, nuolaidos, viskas, kas kažkaip jums gali padėti finansiškai, arba tiesiog paslauga už paslaugą gali būti, taip. Tuomet kita korta, kuri jums iškrito, monetų septynetas. Monetų septynetas iškart eina po šešeto taro kaladėje.
tai jums jos viena po kitos ir iškrito ir mes matome monetų septynete jau vyrukas renka savo pirmąjį derlių. Tai yra gauna tuos vaisius už įdėtas pastangas. Tai galbūt šita moteris prašys jūsų pagalbos, jūsų paslaugos, taip. Galbūt tai yra jūsų darbdavė, kuri paprašys, kad jūs papildomai padirbėtumėt ar kažkame jai padėtumėt. Ir toks jausmas, kad jūs turėsite tą įvertinimą, nes vyrukas renka tos vaisius. Tai gali būti padėka, pagirimas prieš visus, premija kažkokia tais taip. Tai yra savo energijos ir gaunamo rezultato palyginimas. Kad ar man apsimoka ir toliau investuoti, prižiūrėti tą obelį, ar neapsimoka, ar man ta obelis duoda vaisių ar ne. Tai jūs pamatysite, kad šita obelis jums vaisių duoda. Tai gali būti net ir analizė savo finansinės padėties, finansinės situacijos. Jeigu jūs ilgą laiką esate vienoje ir toje pačioje vietoje, jums gali pasidaryti nuobodu, taip, nes medis jau yra, kaip ir per daug nieko daryti nereikia, bet jau atsibodo to derliaus laukti tų obuoliukų, taip. Ir tas nuobodulys gali jūs privesti prie tokios analizės, kad gal man reikia pamastyti, gal aš turiu pakeisti darbą, gal man reikia kažkur pradėti investuoti, gal man reikia kažkokį tai verslą atsidaryti, taip. Įvairiausios tokios mintis gali lįsti jums į galvą, bet dažniausiai prie monetų septyneto yra patarimas, kad jeigu norite pokyčių, tai tiesiog dar stipriau investuokite į esamą projektą, tai yra dar daugiau meilės atiduokite tai obeliai ir ta obelis jums duos dar didesnį derlių, jums nereikia visiškai kažko keisti, taip. Tai jeigu jūs mąstėte, ar bus atlyginta jums už tą pagalbą, tai tikrai bus atlyginta. Ir net jeigu ne pirmąją savaitę, tai vėliau jūs tikrai gausite tą rezultatą. Tai tiesiog kantriai dėkite pastangas į tai, ką jūs jau esate sukūrę. Ir panašu, kad antrąją savaitę viskas vyksta dar intensyviau, viskas keičiasi netikėtų kampų, jums iškrenta lazdų aštuonetas. Tai nors stichijos ir skirtingos, bet pasižiūrėkite, ką mes turime. Šešetą, septynetą, aštuonetą. Taip, toks jausmas, kad vis dar ta pati situacija auga, vystosi, taip pasižiūrėsim, kur jinai jūs nuves. Tai lazdų aštuonetas yra labai labai greita korta. Gali ateiti žinia netikėtai, gali tiesiog užplūsti jūs didžiulis kiekis klientų, gali užplūsti didžiulis kiekis laiškų, tai taipogi gali būti ir kelionė, tiek lazdų aštuonetas, tiek sėkmės fortūnos ratas, abi kortos reprezentuojančios keliones. Apskritai toks jausmas, kad reikės jums veikti greitai, arba jūs neturėsite laiko pagalvoti, nes tas lazdų aštuonetas greitai, netikėtai arba didelė paklausa, didelis kiekis kažko pas jūs atkeliauja ir tas sėkmės fortūnos ratas, tai yra ratas, kuris rodo, kad situacija gali pasisukti 180 laipsnių kampu, taip, kažkaip tais kitaip pasisukti, pavyzdžiui, negu jūs tikėjotės. Tai jau sukasi situacija kitų kampų galbūt negu tikėjotės ir dar plus tas didžiulio aktyvumo, greitumo, netikėtumo faktorius, tai tikrai antrąją savaitę jūs dėl kažko galite būti nustebę arba tiesiog keliauti. Ir su jūsų ta nuostaba gali būti susijęs kardų karalius, kurį mes matome viduryje, oro stichijos vyrukas, svarstyklės dvyniai arba vandenis. Jisai gali būti jūsų artimasis, kuris pasakys netikėtą žinią, arba jisai gali būti tokios srities specialistas. Žmogus dirbantis su sakytinė, rašytinė komunikacija, žurnalistas, vertėjas, teisėjas, IT specialistas, mokytojas, dėstytojas, arba vyrukas dirbantis su metalu, mechanikas, chirurgas, virtuvės šefas, kirpėjas, batsiuvys. Tai pavyzdžiui, gali ateiti jūsų darbdavys ir pasakyti jums netikėtą žinią, kuri pakeis jūsų veiksmų eigą netikėtai. Galbūt tai bus teisininkas, kuris jums praneš naujieną, informaciją, kuri jums bus labai netikėta ir dėl tos informacijos jums reikės
keisti savo tam tikrus planus, taip. Tai gali būti, kad labai greitai prireiks mechaniko paslaugų, taip. Netikėtai automobilis pradeda veikti, dirbti ne taip, kaip turėtų ir jūs turite greitai konsultuotis su mechaniku, vežti, palikti jam savo automobilį, taip, įvairiausios tokios situacijos. Kažkoksai tai nuostabos, netikėtumo faktorius gali būti arba labai greitai situacija vystysis. Tuomet trečiąją savaitę jums vėl iškrenta kelionių kortos, taipogi taurių aštuonetas, arba kelionės, arba ėjimas į priekį, ieškojimas kažko, tai tyrinėjimas, arba būtent paleidimas to, kas jau jums nebetarnauja, tai yra, pavyzdžiui, darbas, kuriame jūs pasiekėte patį aukščiausią tašką, jūs jau nebematote perspektyvų ir jūs norite palikti tą darbą. Arba šalis visiškai matote, kad jūsų situacija nėra perspektyvi, jūs norite ją palikti. Draugai kažkokie tais matote, kad visiškai nesutampa vertybės, jūs iš jų nieko negalite pasimokyti, galbūt jums norisi nuo jų atsiskirti, taip. Įvairiausios tokios situacijos, kur galite pajausti, kad norite judėti į priekį, tyrinėti, ieškoti naujos vertės savo gyvenime, naujo tikslo, taip, ir paleidžiate tai, kas jums nebetarnauja. Tai gali būti net ne fizinis paleidimas, o emocinis, kad galbūt jūs ilgą laiką negalėjote paleisti tam tikros praeities situacijos, bet trečioji savaitė bus ta, kai jūs nuspręsite, kad viskas, kas buvo, tas pražuvo, daugiau aš į tai nebesifokusuosiu ir keliausiu į priekį, taip, tai tokia graži korta. Šalia jos krenta lazdų septynetas ir lazdų septynetas yra plėtros korta arba savo įsitikinimų apgynimo korta. Tai plėtra. Kelionės plečia jūsų pasaulėžiūrą. Taipogi šeimos plėtra, didesnis kiekis šeimos narių, taip yra plėtra. Savo verslo elektroninės parduotuvės atidarimas yra plėtra, kadangi žmonės jūs gali pasiekti ne tik tame mieste, bet ir iš visų pasaulio kraštų, taip. Galbūt tai yra fizinės parduotuvės atidarimas kitame mieste. Vėlgi, plečiasi pasaulėžiūra, plečiasi kompanija, plečiasi klientūra. Tai kažkas gali būti susijęs su plėtra arba jūs nuspręsite iš kažkur išeiti, taip, kažką tais palikti, kažkokį tai etapą pabaigti ir po to jums reikės atstovėti savo nuomonę prieš kitus žmonės. Pavyzdžiui, galbūt jums reikia atsistoti ir prieš visą kolektyvą, pasiaiškinti, atsisveikinti, pasakyti, kad taip jau susiklostė situacija, kad aš planuoju išeiti iš šios vietos, galbūt jums bus užduoti tam tikri klausimai, jums reikės atsakyti, tai pavyzdžiui, klausia kolegos, o kodėl, o ką ir kaip, ir jūs turite pasiruošti kažkaip tais atstovėti tuos klausimus, teisingai juos atsakyti, taip, nesukelti jokių papildomų apkalbų, diskusijų. Tai gali būti, kad jūsų šeimos nariams nepatinka jūsų sprendimas, bet jūs turite taip užsispyrusiai atstovėti savo įsitikinimus, taip. Ir tuomet jums iškrenta taurių 10, didžiausio pasitenkinimo, vidinės pilnatvės korta. Jeigu kelionė, tai jūs ją labai džiaugsitės, labai mėgausitės. Taipogi taurių 10 yra poros ir šeimos korta. Galbūt jūs keliausite pas savo artimuosius, galbūt artimieji atkeliaus pas jūs. Galbūt ta plėtra bus būtent šeimyninė plėtra, taip. Galbūt jūs tiesiog sulauksite galiausiai šeimos palaikymo, antros pusės palaikymo. Kad ir kas čia benutiktų, rezultatas bus nuostabus, atneš jums tą pilnatvę. Jeigu neturite antrosios pusės, tai jūs patys jausitės pilni, taip. Jeigu jūs turite antrąją pusę, tai greičiausiai ta antroji pusė jūs labai parems. Galbūt jūsų šeimai, pavyzdžiui, nepatinka jūsų antros pusės pasirinkimas ir jūs nusprendžiate, kad aš noriu eiti su šitu žmogumi ir tada jums reikia prieš šeimą atstovėti tą savo pasirinkimą. O galbūt jūs norite palikti savo antrąją pusę ir šeima ar draugai jums sako, kodėl tu taip nusprendė, atsipeikėk ir jums reikia
prieš tuos žmones apginti savo sprendimą, kodėl jūs nusprendėte su to žmogumi išsiskirti ar kodėl iš tos įmonės išeiti, taip. Na, yra sprendimas ir tada reikia apginti savo sprendimą. Na ir paskutinioji savaitė pas jūs bus pabaiga prieš naują pradžią. Jums iškrenta didysis arkanas imperatorius, kuris rodo atsakingumą, discipliną, savikontrolę, vadovavimą, kai reikia prisimti atsakomybę, taip. Galbūt yra kažkokios tai užduotis, jūs esate atsakingi prieš kažką tais, ar turite pateikti kažkokias tai ataskaitas, ar turite verslo partnerių, kuriem turite įsipareigojimų tam tikrų. Na, jūs turite būti tokioje savikontrolėje, disciplinoje, užsidegę, atsakingi žmonės ir tada jums iškrenta lazdų devynetas, kai yra jau nuovargis, arba fizinis, arba emocinis ir mes matome, kad mergina daug žvakių bandė uždegti, jinai, kaip matome, nusidegino savo ranką, tai reiškia, jau yra ne pirmas bandymas, jau čia paskutinė žvakė, jau yra beveik finišo linija ir labai mažai trūksta, kad ją pasiekti. Ir čia atsiranda tokios abejonės, kad galbūt man reikia mesti tą užduotį, nes aš jau pavargau, gal čia nieko gero nebus. Tai šita korta sako, nemeskite kelio dėl takelio. Kai pabaigsite iki galo šitą užduotį, jūs savimi labai labai didžiuositės. Ar gyvenimo etapą, ar užduotį, taip, pabaikite iki galo. Tai taipogi yra ir ribų korta. Asmeninių ribų korta arba valstybės ribų. Tai pavyzdžiui, galite paskutinę savaitę vėlgi peržengti kitos šalies sieną arba nenorėsite kitų leisti į savas ribas. Pavyzdžiui, galbūt čia ne jūs tas imperatorius, o jūsų darbdavys ar jūsų tėtis. Ir jisai aiškina jums, kaip gyventi, jisai nori jūs laikyti po savo sparneliu, po savo spaudimu, priespaudą, taip. Jums jau tai atsibodo ir jūs dar vieną eilinį kartą bandote nubrėžti tam žmogui ribas, taip. Pasiemate žvakę ir su ta žvake aplink save iš vaško išpilat tokį ratą, kad tai yra mano asmeninės ribos, kurių tu, imperatoriau, peržengti negali, taip, jau čia yra ne tavo reikalas. Gali čia jums tęstis trečiosios savaitės tematika, taip, kad kažkam nepatiks, pavyzdžiui, jūsų sprendimas ir jūs dar kartą turėsite jį atstovėti, apginti, taip, apginti save, apginti savo vertybės, savo sprendimus, arba tiesiog, kaip ir sakau, turėsite didelį kiekį atsakomybių, užduočių ir jūs turėsite kažkaip tai su jomis susidoroti ir galiausiai jums iškrenta didysis arkanas mirtis. Transformacijų korta, atsinaujinimo korta, mes matome, kad mergina šluoja dulkes iš savo būsto, kad jinai paruošusi dėžes nenaudojamų daiktų, kurių atsisakys, taip, tai būtent senos energijos išvalymas ir vietos paruošimas naujai energijai, kuri pas jūs atkeliaus rugsėjo mėnesį. Tai panašu, kad rugpjūčio pabaigoje jūs turėsite kažkokią tai pabaigą prieš naują pradžią. Jūs galbūt jau ruošiatės tai naujai pradžiai, taip. Kas tai gali būti? Apskritai, pavyzdžiui, jeigu turite vaikų mokyklinio amžiaus ir jūs žinote, kad visą vasarą jie turės būti su jumis, reikės su jais užsiimti, jūs esate atsakingi, ta atsakomybė vasarą už vaikus padidėja, taip. Kiekviename plane turi būti jie įtraukti, taip, jeigu aš darau tą, kur bus mano vaikai. Ir jūs jau pervargote, taip, pagal lazdų devynetą gali būti, bet jūs žinote, kad jau tuoj, jau aš juos paruošiu rugsėjo 1, jau perkami sąsiuvinukai, jau ruošiamos uniformos, perkamos kuprinės ir jau tuoj aš juos išleisiu į mokyklą, taip, naujiems mokslo metams. Tai vėl tas transformacijos etapas. Apskritai mirties korta rodo, kad kažkokios tai išorinės aplinkybės gali pakeisti jūsų rutiną.
Tai vaikai pradeda eiti į mokyklą, jūsų rutina vėl keičiasi. Jūs keičiate darbą, rutina keičiasi. Jūs persikraustot į kitą būstą, į kitą šalį, rutina keičiasi. Jūs išeinate į pensiją, rutina keičiasi. Jūs baigiate mokslus, rutina keičiasi. Jūs pradedat studijuoti, rutina keičiasi. Taip? Tai yra tokios situacijos, kurios gali pakeisti jūsų rutiną, jūs jau ruošiatės. Tai pavyzdžiui, galbūt jūsų darbas susijęs su sezoniškumu. Ir rugpjūčio paskutinė savaitė gali būti ta paskutinė, kai jūs dirbate, galbūt jūs jau ruošiate, kažkokią tai vietą uždarimui, galbūt jūs, pavyzdžiui, turite fizinės parduotuves ir viena jums yra nepelninga, jūs nusprendėte ją uždaryti. Jūs ją uždarinėjate ir žinote, kad dabar ateis naujas etapas, kai ieškosiu, pavyzdžiui, kur kitur reikia atsidaryti fizinę parduotuvę, o galbūt naujas etapas, kai išvis parduotuvių neturėsiu. Taip, gal bus viskas elektroniniai erdvėj. Tai tokie įvairiausi pokyčiai jūsų laukia. Mes matėme antrąją savaitę pas jūs kažkokie netikėti posūkiai, pokyčiai. Galbūt tas išėjimas, ar kas čia bus pas jūs trečiąją savaitę, bus dėl antrosios savaitės įvykių. Būtent kaip ir sakiau, kad ratas gali netikėtai pakeisti jūsų planą, jūsų prioritetus ir būtent dėl to keisis jūsų planai trečiąją savaitę ir kitiems jie gali nepatikti, taip, bet jūs nusprendėte ir jūs to plano laikysitės ir trečiąją, ir ketvirtąją savaitę. Ir jūsų mėnulio žinutė. Laukimas nėra bausmė, tai laikas pasiruošimui. Tai kaip mes matėme tą merginą su šluota, ruošitės ir pirmąją savaitę mes matėme taip, kad vaikinas galvoja, ar jam atsiperka ta obelis, tiek laiko, tiek energijos investuota, ar tikrai tas derlius pakankamas, taip. Tai čia nėra tiesiog laiko švaistimas. Jūsų įdėtos pastangos, jūsų sprendimai tam tikri, kuriuos padarysite rugpjūčio mėnesį, greitu metu jums turi duoti pirmąjį rezultatą, dar vieną derlių, taip. Viskas, ką jūs darote, nėra perniek. Tai yra pasiruošimas. Bet nebus jau toks ramus jūsų rugpjūtis, kad jūs galvotumėt, kad nieko negaliu daryti, tik sėdėti ir laukti. Jūs turėsite ką veikti, bet galbūt jūs mastote apie tą didesnį savo gyvenimo tikslo ir jums gali atrodyti, kad jisai niekaip nepriartėja prie jūsų, taip, jisai vis slysta jums iš rankų, bet tai nėra tiesa. Viskas, kas vyksta dabar, jūs vis žingsnis po žingsnio artina arčiau to jūsų gyvenimo pagrindinio tikslo. Ir jūsų mėnesio žinutė. Jums iškrito tas pats taurių aštuonetas, kurį turėjote štai čia. Vėlgi kelionės arba ėjimas į priekį, ieškojimas naujo gyvenimo tikslo, palikimas, atsirišimas nuo tam tikrų emocinių praeities dalykų, kurie jau jums yra nereikalingi, fizinis palikimas tam tikrų gyvenimo situacijų. Čia eina kalba apie tas situacijas, kur jūs jaučiatės, kad jūs išaugot, kad jūs pasiekėt maksimumą, kad jau nebėra ten ką daugiau daryti, taip. Ypatingai kas liečia darbą ir pavyzdžiui, kai sako, tu išeini iš darbo, kaip tai tu išeini, taigi atrodė, kad tu pilnai čia save realizuoji, kad čia yra darbas skirtas tau. Taip, aš pilnai realizavau, aš visko pasiekiau, aukštesnės pozicijos užimti aš čia negaliu, aukštesnio atlyginimo aš čia pasiekti negaliu, žinias viską, ką įmanoma, aš jau sugėriau į save, ką man čia dar veikti, kaip man dar realizuotis, aš noriu augti, aš noriu, kad mano sąmoningumas didėtų, aš noriu, kad mano pasaulėžiūra plėstųsi, o ką čia man daryti, taip? Tai kažkam rugpjūčio mėnesis bus tokių globalių transformacijų metas, kai jūs nuspręsite kažką svarbaus palikti, o kažkam šita korta gali reprezentuoti keliones, kad jeigu turite galimybę keliauti, tyrinėti, pamatyti naujas šalis, naujus miestus, tai pasinaudokite tą progą, keliaukite, žiūrėkite, analizuokite, ieškokite naujų potyrių, ieškokite naujų kažkokių tais gyvenimo tikslų. Visa tai jums suteiks dar daugiau džiaugsmo ir pilnatvės jūsų gyvenime.
Tai šauliai, didžiausios sėkmės jums rugpjūčio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie stebėjote prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti mano paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.